Aš nuo savęs galiu pradėti sakyti, kad aš turėjau 2017 maždaug metais tokį visai giluminį tyrimą apie būtent Lietuvą, apie nusiteikimą ginti šalį Lietuvoje. Ir dabar šitas tyrimas yra savotiškas tęsinys ano tyrimo ir įnešantis tokią labai svarbią lyginamąją perspektyvą. Ir Latvija ir Taivanas, abidvi tokios įdomios šalis iš lyginamosios metodologijos perspektyvos, nes Latvija viena vertus yra labai panašiai į mus, tos pačios grėsmės, ta pati Rusija pašonėje ir pati visuomenė yra panaši. Tačiau yra tokių svarbių politikos, gynybos politikos skirtumų, apie kuriuos labai didelės papasakos. O Taivanas atrodo labai kultūriškai skirtinga šalis, bet irgi turi didelę grėsmę pašonėje. Ir tam tikrais aspektais yra labai įdomių tokių paralelių. Tai žodžiu, mes dabar bandom išlysti iš savo tokio lietuviško vien tik tai burbulo ir pažiūrėti, kaip mes atrodom tokiam platesnėme kultūrinėme kontekste. Mane Andė pakvietė prisimti prie šito projekto ir iš karto susidomėjo, nes taip, žiūrėdamas gal siauriau iš karo studijų, tai Latvijai yra unikalus, buvo unikalus, nes jie neturėjo pavyzdžiui šauktinių. Visos aplinkinės valstybės turi, Latvijai ilgą laiką priešinasi. Pokyčiai vyko visiškai šią vasarą ir ankstyvą į rudenį, kur Latvija sugrąžina šauktinius, bet yra įdomu lyginti tą patį grėsmę, panašios visuomenės, atsako formos, įtraukiant visuomenę, valstybę būrint ar visai kitokie. Taivanis, tai čia ką Aine pasakė, viskas ir natūralu, man atrodo, visi supranta ir po savų pabrėžti lietuviškų auditorijai, kad projekto paraiška ir žinia, kad jį laimėjome, buvo realizuota anksčiau, negu prasidėjo Lietuvos santykiai su Taivanu ir Kinija. Mes čia tikrai pradėjome tai daryti anksčiau, bet sutapo viskas, pats projektas dėl to aktualizavosi. Ir dar turbūtinę dalyką pridursiu iš tokių karo studijų konferencijų, kai man tenka atsivauti Lietuvą labai dažnai, kad Lietuva įdomu, bet sako, jie reikia lyginti. Lyginti ar su tais pačiais Baltijos valstybėmis, ar su Lenkija, o jeigu yra įmanoma, su kažkom plačiau pasaulyje, nes tada matai kontrastus, lyginamoji perspektyva daro patį tyrimą patrauklų, lengviau patraukti auditorijos dėmesį tarptautinės. Tai visas susidėjus šitas projektas, man atrodo, ir turi tas trečias pusės, kad yra lyginamoji studija konkrečių klausimų, kuris dėl mūsų suprantamų priežasčių tapo aktualus tiek mums, tiek Taivanui. Apklausa vyko maždaug vasaros pradžioje, kai jau karas buvo įsibėgėjęs ir rezultatai, tiesą sakant, yra tokie tikrai pozityvūs ir labai džiuginantis. Tiek, kiek mes turim duomenų per visą nepriklausomybės laikotarpį, tai Lietuvos piliečių valia ginti šalį yra pati aukščiausia. Apie 62% sakė, kad jie patys eitų ginti šalies, o apie 60% mano, kad Lietuva turi gintis, bet kuriuo atveju ginklų gintis nuo agresijos. Tai net lyginant su 2017 metais yra didelis išaugimas, žodžiu, to nusiteikimo ginti. Kita vertus, pastebėjom, vat vėlgi lygindami save su Latvijais, pastebėjom tokių įdomių dalykų, tikrai visi tokių skirtingų, kad pavyzdžiui, matau natūralu, kad tarkim jaunimas nusiteikęs daugiau nusiteikęs eiti ginti šalį, nes jie jaunesni ir turi daugiau galimybių, taip yra Lietuvoje, bet Latvijoje taip nėra, Latvijoje yra visiškai kitaip. Ir matom, vėlgi, pavyzdžiui, pas mus iš tikrųjų yra labai didelis palaikymas ir tai visuotiniam šaukimui, privalomai karo tarnybai, o Latvijoje yra visiškai kitaip. Tai, žodžiu, tie kontrastai, šie yra tikrai mūsų naudai, bet jie kelia tokius įdomius klausimus, kas tai galėjo lemti. Tai pratęsant Ainės mintis apie tos rezultatus, mane taip nustebino tas išaugęs procentas Lietuvos bendrijų visuomenės vienokį kitokią formą prezidentį per krašto gynybos. Nes jeigu pažiūrėsim praktinės politinės aktualijas, tai mūsų Seimo nariai labai dažnai pabrėžia, kad jų turinio duomenys apklausų rodo, kad Lietuvių visuomenė yra gana pasyvi, norinti prisidėti prie gynybos aktyviai ar pasyviai, ir dėl to reikia imtis įvairių teisėkūros, biurokratinių sprendimų, kažkaip suaktyvinti tą visuomenę. Ką rodo tyrimas, kad įvairiais atvejais nieko ten daug aktyvinti nereikia, kad to noro yra, gal labiau klausimas yra ne aktyvinti, o mąstyti, kur nukreipti tą, sakykime, entuziazmą ir norą padėti. Tai vat mūsų projektas, jis pats iš savęs, nors yra akademinis, bet jis taip pat savyje yra užprogramavęs, kad mes turėtume teikti tam tikras, turbūt, rekomendacijas
politikos įgyvendintams ir prieimėjams, tai akivaizdžiai matosi, kad labiau akcentas gal yra ne tai, kaip aktyvinti žmonių norą, o labiau kaip jį nukreipti ir kokias priemonės gal taikyti. Apie Latvijos ir apie Lietuvos skirtumus, tai yra, mano matymas yra, kad pirmiausia šauktiniai. Nes jaunimas pas mus aktyvesnis, nes norim, nenorim, mes daugiau išnekam apie kariuomenę, nuo 15 metų su jaunimo grupė amžiaus, nes nori, nenori, būna taip baigs mokyklą, gal įsikariuomenę. Tai kažkiek ir per mokyklas liečiama, per šeimas diskutuojame. Latvijoje, kadangi ilgą laiką nemasė apie šauktinių formatą, tai jaunimo, kad jaunimas 25 metų nebuvo tikslinė grupė, kurią reiktų nukreipti reklamą, rekrutavimą ir kalbėjimą. Ir dėl to atrodo tas skirtumas, kad mūsų jaunimas tikrai yra labiau ryštingas, motivuotas negu Latvijų. Aš pirmiausia matau kaip institucinių sprendimų pasekmes. O dar vienas dalykas iš tiesų mūsų projektas turbūt rodo tai, kad toks akademiškai, kiek žmonės patys nori kažką daryti, kiek valstybė turi kažką jiems parodyti ir pasakyti, ką daryti. Tai vat, mūsų projektas irgi turbūt nagrinės visuomenės pilietinės ir valstybės ir vyriausybės bendarbiavimo simbiozės ryšius, nes tikrai nesinori, kad viską valstybė lieptų, bet ir nesinori, kad visuomenė darytų tai, ką jie nori, visiškai nekoordinuodama su, sakykime, su kariuomenė. Tai vat, rezultatai rodo, kad daug entuziazmo klausimas yra, į ką jis veda. Iš tikrųjų, ką dar turbūt verta pastebėti, kad mūsų tas pakilimas, nusiteikimo ginti, jis mums irgi atrodo labai natūralus, nes na, visa ta viešoje erdvėje, čia dabar dėl Ukrainos, ir tikrai toks patriotiškumo pakilimas ir tas pavyzdys turbūt ukrainiečių, jisai įkvėpė. Ir atrodo tiesiog savaime suprantama, kad na, padidėja tas nusiteikimas ginti. Ir tiesą sakant, Latvija irgi tikėjosi to paties, bet dėja jų apklausa to nerodo. Aišku, jie turi daugiau laiko taškų negu mes, tai sakykime, tas palyginamumas šiek tiek skiriasi, bet Latvija nustebo, kad jų dabartinė apklausa rodo netgi šiek tiek sumažėjimą noro ginti tėvynę lyginant su, pavyzdžiui, 19 metais. Tai vėlgi yra įdomus skirtumas, žodžiu, tos, sakykime, išorinės tokios nuotaikos ne viską lemia. Ir kaip Deividas ir sako, matyt vis dėlto yra tam tikri giluminiai tokie valstybės politikos momentai, kurie visgi lemia daugiau negu vien tik tai kažkokie tokie išoriniai tokie postumiai. Bet žinoma, aišku, yra dar kitas momentas. Latvijos sudėtis tautinė skiriasi ir aišku, rusakalbiai žiūri truputį kitaip į tuos dalykus ir tai visiškai natūralu. Bet kitas dalykas, kur beje panašumas yra ryškus, kad tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje sovietmečio nostalgija veikia vienodai. Ir nesvarbu, kad mes turime mažiau rusakalbių, bet pavyzdžiui, tie, kurie jaučia daugiau nostalgijos sovietmečiui, jie taipogi yra mažiau linkę ginti šalį, taip pat kaip ir Latvijoje. Ir beje, Taivanyje, kaip jau būtų keista, yra tas pats pastebimas dalykas, kad tie, kurie turi tokį emocinį ryšį didesnį su Kinija, tai ir irgi senojo režimo, irgi yra nusteikę mažiau ginti savo dabartinę šalį. Nu, dar yra įdomus rezultatai, bet jie, kur tik mus leidžia užduoti klausimus, atsakymą dar neturime. Akivaizdžiai matosi Lietuvoje, bet ir Latvijoje yra tas miesto centro, kaip Vilnius ir mažesnių miestelių skirtis, tikrai ryškėja, vadinasi, kad sostinėje didmiesčiuose mes labiau šnekam apie visus tos saugumo dalykus ir atrodo labiau esame susitelkę, o už didmiesčių jau skirtis ryškėja, kad žmonės skirtiškesni, atsargesni ir panašiai yra ir Latvijoje. Turto klausimas, pajamų lygis irgi pradeda matytis, kad prieštaraujant daugeliu teorijų, kad tie, kurie uždirba daugiau, eis ginti. Neturėtų taip, nes bijo savo pinigus prasitūro. Mūsų duomenys rodo, kad tie, kurie uždirba na, tikrai daugiau negu vidutinės pajamos, yra linkę labiau įginti lyginant laiko skalį. O tie, kurie uždirba mažiau, yra atsargesni. Žinutė politikams, kad valia ginti yra ne tik apie kariuomenę ir taktikas, o tiesiog bendras jausmas, kaip aš gyvenu valstybėje. Ir jeigu jaučiu socialinę teisingumą, man yra noro, atrodo, eiti ir ginti šitą valstybę. Įduomenys yra kažkiek panašų tai kontrastuojantis, kaip priklauso nuo pivo su Latvija. Tai mums čia labiau yra daug užuominų formuoti hipotezės, kurias tikrinsim dar per likusius 2 metus projekto įgyvendinimo, bet kai kurie tikrai rezultatai kelia įdomumo tiek
praktikos, tiek teorijos prasme. Iš tikrųjų, per visus tris projekto metus mes esame numatę daryti po apklausą, tai vadinasi, mes turėsime tokią, kad ir trumpą, bet gerą tokią laiko eilutę ir galėsim matyti, kaip tos nuotaikos, kurios dabar, sakykime, dėl karo Ukrainoje yra tokios gal savotiškam tokiam pike ir pažiūrėsim, kas bus po metų, po dviejų, galėsim palyginti. Ir esame numatę ir tokių įdomių apklausų eksperimentų, iš tikrųjų žiūrėti metodologinius įrankius, kaip, sakykime, pakeitus klausimą formuluoti, ar keičiasi, ar nesikeičia žmonių atsakymai. Ir daug kitų dalykų. Ir galutinis rezultatas tai turėtų būti knyga, kurioje bus, žodžiu, atlikta kalbinimo analizė šitų trijų šalių ir, kaip Deividas minėjo, žodžiu, bus pateiktos rekomendacijos ir politikams, sprendėjams šitoje srityje. Greta to, tai renginiai vieši, arba tokie įrašai, konferencijos, tikrai esame nusimatę, tik dabar reikia susitarti, kad ne per daug užsibrėžti, bet tikrai yra keletas konferencijų tarptautinių rimtų, kuriuose tikrai būtų mūsų tematika aktuali ir įdomi, teikti paraškas, dalyvauti kolektyviai, kaip vienam visų trijų valstybių atstovams iš karto darant pristatymus, knyga ir aš manau, kad dar iš to ruošiant knygą vienas kitas mokslinis straipsnis tikrai šalutinė gija bus parašyti, gal ne individualių autorių, o labiau komandinį tekstą. Tai knyga, straipsniai, konferencijos, vienas kitas viešas renginys, pristatant rezultatus ir kviečiant į tokią platesnį diskusiją, bandant suprasti ir su visuomene, ir su didėje šnekant, kodėl čia mes tokius duomenis gauname.